Kai vyras ir moteris pamilsta vienas kitą, jie gali susituokti, tiesa? O kodėl du vyrai ar dvi moterys, kurie myli vienas kitą, taip pat negalėtų susituokti? Ar nediskriminuojame jų tai drausdami? Visgi skirtingas situacijas vertinti skirtingai nėra diskriminacija. Kiekvienas santykis grįstas meilė nusipelno teisinės apsaugos, taip pat ir homoseksualių žmonių. Tačiau santykis tarp vyro ir moters yra išskirtinis. Tik vyras ir moteris gali pradėti naują gyvybę. Tik vyras ir moteris gali vaikui būti mama ir tėtis. Jokie du vyrai ir jokios dvi moterys niekada to negalėtų. Tad natūralu su išskirtiniu dalyku elgtis išskirtinai. Tai jokia diskriminacija. Santuoka – asmeninis dviejų žmonių tarpusavio įsipareigojimas, bet ji taip pat atlieka didžiulį vaidmenį visuomenėje. Šis vaidmuo išskirtinis ir labai svarbus – apsupti vaikus, mamos ir tėčio meilę vienoje šeimoje. Žinoma, ne visos susituokusios poros susilaukia vaikų, bet kiekvienas kada nors gimęs vaikas turi mamą ir tėtį. Santuoka tarp vyro ir moters patvirtina šį esminį faktą ir dėl to santuoka yra pati svarbiausia visuomenės institucija. Taip norime pasakyti, kad skirtumai tarp vyrų ir moterų yra reikšmingi, kad skirtumai tarp mamų ir tėčių yra reikšmingi ir kad vaikai turi teisę į tai, ko natūraliai trokšta – mylinčių mamos ir tėčių. Tad nekeiskime santuokos nešamos žinios iš naujo apibrėždami jos turinį – dėl mūsų vaikų gerovės.